Labas rytas, Delfi televizijos žiūrovai. Jūsų ekranuose laida Misija ūkis. Kviečiu ateinantį pusvalandį praleisti kartu. Laidoje Misija ūkis – medituoti mėgstančios karvės. Man sakė, kad jūs labai mėgstat ramybę. Pamedituojam kartu. Bei kaip pavyksta suderinti sėkmingą ūkį ir aistrą sportiniams automobiliams. Aname ir šitame kambaryje yra 163 taurės. Ar esate kada sutikę ūkininką, kurio kolekcijoje būtų ne tik gausus derlius, bet ir 282 laimėtos taurės automobilių sporte? Būtent toks yra ūkininkas Kazimieras Gudžiūnas. Kviečiame susipažinti. Kazimiero Gudžiūno ūkis prasidėjo nuo nedidelio žemės sklypo ir svajonės. Kazimieras svajojo apie didesnį ūkį su daugiau galvijų, todėl mažai žingsniais jis plėtė savo ūkį. Šiandien jis valdo beveik 600 hektarų ploto ūkį, kuriame yra daugiau nei 700 galvijų. Šiame ūkyje svarbiausia yra gyvulių gerovė ir pieno kokybė. Todėl ūkiui priklausančiose laukuose yra auginama speciali produkcija, taip užtikrinant jo galvijai gautų tik kokybiškus pašarus. Nuo ko prasidėjo jūsų ūkininkavimas? Kaip gimė meilė ūkį? Gal reiktų tada pradėti nuo mano senolių tėvų. Kadangi mano senolė irgi buvo ūkininkavo, paskiau juos išvežė į Sibirą, paskiau grįžom iš Sibiro, jo mes ten ir gimėm Sibire. Va, ir ta meilė prasidėjo tokia, kad kai dalinasi ūkis, tai mes pabandėm, gavom tas vadinamos išmokom gyvulius, karvės, 25 karvės, tai skaitėsi jau daug labai, bet per laiką tas 25 karvės dabar yra niekinis dalykas, jų reikia turėti žymiai daugiau ir dabar dar tokį projektą atlikom, turėtumėm turėti projekto pabaigoje, tai yra 27 metais apie 320 karvių. Ei, pasidarom po selfį, jūs po šitų laidų tapsi daug populiaresnės Lietuvoje. Tikrai, labas. Jos irgi bijo manęs. Nu, draugužės, galėtum šipsuotis? Prisiminkite pat save, ar visada norėjote būti ūkininku, visada galvojate, kad eisite ūkininkavimo keliu, ar vis dėlto kartais buvo kažkokių jaunystėje, galbūt norėjote veikti kažką kitą? Ne, tai mes gimė tarybiniais laikais, apie ūkininkavimą niekas minčių neturėjo. Mes mokėmės, stojom į Žemės ūkio akademiją, aš baigiau Žemės ūkio akademiją, inžineriją Žemės ūkio mechanizaciją. Ir pradėjau, aišku, ūkiją dirbti inžinierium, paskiau čia persikėliau į Vilkyčius iš Tauragės rajono. Tada vėl čia inžinierium dirbo, paskiau pavaduotų, paskiau direktorium, o paskiau buvo privatizacija. O po privatizacijos tada tos mintis visiems kilo, kad gal reikia ūkininkauti ar kažkaip ūkį kurti kažkokį kitokį, nes nebuvo valdiškų darbų, reikėjo patiems viską daryti. Trumpai papasakokite apie jūsų dieną. Kada jinai prasideda, kokia yra ir ar lieka laiko laisvalaikiui? Kaip atsipalaiduojat nuo ūkininkavimo darbų? Tai aš esu toks ūkininkas, su šakė nedirbu. Tai toks biurokratas biški. Bet pas manęs yra darbuotojai, kurie dirba. Nedirbi taip iš tiesiog, bet pas mus išeiginių tai nėra. Visada karviai nepaaiškinsi, kad šiandien raudonas kalendorius ir šiandien mes nemelšim. Tai visada turi atvažiuoti kiekvieną dieną. Ryte prasidedamės pusė 8 renkamės čia. Tokiai kapčiurkiai vadinamui, visi pasidalinam darbus ir tada visi važiuojam, o žinai, jeigu žmonės yra, kaip sakant, normalus, jie jau daug metų dirba pas manęs, tai ten labai didelės kontrolės ir nereikia, svarbu pasiskirsti, paskui nuvažiuoji keletą kartų pažiūrėjai, ar viskas gerai, ir turėti laisvą laiko kavos atsigerti visada gali, jo labiau lieka dėl sporto. Taip, aš žinau, kad jūs domintas automobilių sporto, ar ne, ir esate sporto klubo Vilkyčiai vadovas. Tai papasakokite, nuo kada pradėjote domėtis? Kaip šis sportas atėjo į jūsų gyvenimą? Aš pradėjau sportuoti jau, sakym, su mašinu važinėti 72-ais, tai yra 50 metų.
ir važinėjau, dabar jau nevažinėjau, dabar važiuoja anukas. Turim savo trasą, kurioje yra jau 35 metai. Vienas, trys, keturi, penki, šeši, aštuoni, dešimt, man, dvyl, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt, vienas, dvidešimt, dvidešimt, trys, dvidešimt, keturi, dvidešimt, penki, dvidešimt, šeši, dvidešimt, septyni, dvidešimt, aštuoni, dvidešimt, trisdešimt, trisdešimt, vienas, trisdešimt, du, šimtas, penkiasdešimt, trys, penkiasdešimt, keturi, penkiasdešimt, penki, penkiasdešimt, šeši, penkiasdešimt, septyni, penkiasdešimt, aštuoni, penkiasdešimt, devyni, šešiasdešimt, vienas, šešiasdešimt, du, šešiasdešimt, šimtas, šešiasdešimt, trys. Okei, einu toliau. Kol filmavimo komanda ruošiasi, aš suskaičiavau, kad viena aname ir šitame kambaryje yra 163 taurės. Dar liko suskaičiuoti čia, tai tikiuosi, kad bus tiek pat. Kokie 300 įmanoma? Nu, kažkur tai gali būti. O prisimenat, kada pirmoji taurė atsidūrė? Vat kelintais metais maždaug? Turbūt 90... kokiais pirmais, antrais? Antrais. Nes aš sakau, kol buvo tarybiniai laikai, tai tu taurė niekas nedavė dar. Medalis ir pačiotinai gramatą. Tai medalių į tą 163 neskaičiavau. Ne, medaliai ne visuose varžybose ir retai kada jau duoda. Dabar pagrindiniai apdovanojimai, pavyzdžiui, Europos čempionatas vyksta. Tai yra 10, pavyzdžiui, Europos čempionatai yra 3 klasės ir 10 sportininkų turi apdovanoti, 10 geriausių. Tai va, tai 30 taurių turi nupirkti ir apdovanoti taurėmis. O jau ten diplomų niekas nebeduoda, kaip mes čia buvom pripratę tarybiniais laikais. Ir dar piniginiai prizai būna. Visi klausia, koks čia įspūdingiausias? Nu, nėra čia įspūdingiausias. Visi kažką reiškia. Ne vienose varžybose tos taurės negausi nieko nedirbdams. Turi būti, nors trečios turi būti, kad gauti taurių. Intensyvus metai, daug metų intensyvių, tai praktiškai tų taurių. O dar paskui čempionato pabaigoje, čempionato apdovanojimai būna galutiniai ten. Pavyzdžiui, jeigu tu ten, kiek yra, 6-7 etapai yra Lietuvos, pavyzdžiui, čempionato, tai galutinis čempionato etapai, kai jau galutiniai suvedė vieną kartą trečią, kitą kartą. Pirmą vietą, tai kartą iš vis gal jokios vietos, ne, ir galutiniam tu kažkoks prizininkas ir vėl gauni taurę. Kaip ir dauguma ūkininkų, Kazimieras Gudžiūnas atėjus pavasariui tikrai nesiilsi. Pavasaris yra svarbus laikotarpis, kurio metu ūkininkas deda daug pastangų, kad pasiruoštų ateinančiam vasaros sezonui. Na, šis pavasaris toksai palyginus šaltas. Tai jau mes pradėjom sėti, jau šiandien irgi vyksta darbai laukuose. Sėjom dalį grūdinių kultūrų, kukurūzai, silosai. Tai tokie, trešim, pielas trešim, visi darbai, kurie priklauso pavasarį. Kiekvienam ūkininkui yra svarbu turėti patikimus partnerius, nes nuo to priklauso derlius ir jo kokybė. Draugė su Kazimieru dirbanti Vakarų Lietuvos pardavimų vadybininkė Danutė Žilienė yra įsitikinusi, jog tinkamas pasiruošimas pavasarį užtikrina sėkmę nuimant derlių, todėl pavasario darbai turi būti atidžiai suplanuoti. Atėjus pavasarį laukuose, kokie yra darbai dirbami? Na, visų pirma, pavasarį atėjus reikia inventorizuoti laukus, pasižiūrėti, kaip išžemojo pasėliai, kokias turim dirvas, drėgmę. Tai va, susėdam su Kazimieru, įsivertinam, ką mes turim iš žemkenčių, susidėliojam tręšimo planus ir pasiplanuojam, ką sėsim iš vasarinių kultūrų. Mano pagrindinis darbas yra užauginti kokybišką pašarą. O kokias technologijos padeda laukuose? Mes turim nenašias dirvas, boniteto balas gal siekia, gal tik į 38 kažkur tais balų. Tai pagrindinė naudojam Viva technologijas, fosforą naudojam, gumi ekstratą naudojam visuose purškimuose pirmuose, nes reikia suformuoti augalų šaknis, nes dirvožymiai nederlingi, lengvas žemės yra. Ir mūsų pagrindinė kultūra yra kukurūzai. Tai vat kukurūzam ir sunaudosim visos šitos produktus. Pagrindinis yra darbas, kad parinkti gerus produktus, kuriuos reikia būtent čia ir dabar. Ir kad ūkininkas būtent laiku juos panaudotų, nes čia visa sėkmė ir yra parinkti produktus ir laiku juos atiduoti. Danutė pabrėžė, jog derliaus sėkmė priklauso ne tik nuo naudojimų produktų, bet ir nuo laiko, kada jie yra naudojami. Tad jeigu kaip tik šiuo metu ruošitės pavasario darbams, nepamirškite, jog produktai turi būti ne tik tinkami jūsų dirvai, bet ir laiku panaudoti. Jeigu, pavyzdžiui, lyginant ūkį anksčiau ir dabar, bet kokios yra naujos technologijos?
Nu, mes, sakau, jau eilę metų darom iš tiesiai rekonstrukcijas, tobulinam, fermas gerinam. Dabar pas mus jau dalis karvių yra melžiama robotais. Robotizuotas yra ir pašarų pristumdymas. Nu, šiaip yra mechanizuotas darbas, rankinio darbo beveik nėra. Robotai, ar ne, karvės, ar jom reikėjo priprasti prie to, kad jo, sunkiai, nėra žmogaus, sunkiai, o yra kažkokie robotai iš tikrųjų? Sunkiai pripratom prie to robotų panašiai. Tris mėnesius reikia jas pavarinėti, jas, kad jos suprastų, kad čia yra gerai. Nu, aišku, ten yra jam įdėta ir pašarų, kad jos skanesnio pašaro, kad jos norėtų ateiti. Mhm. Tai jos turbūt ir ateina tam, kad gauti pašaro ir to pačiu pamelžim. Mhm. Tai karviam buvo iš tikrųjų iššūkis prisijaukinti? Nu, stresas buvo, jo. Stresas buvo, net, žinai, sabėjoja mano melžėjas, kad ar čia reikėjo tą daryti. Bet dabar va, jau viskas yra tvarkoje, jau jos medžiasi ir, kaip sakant, jos patenkintos. Žinot, pagalvojau labai paprastą dalyką, kai baigsime filmuoti visas misiją ūkis laidas, štai šitos bičiulės tikrai Lietuvoje taps populiaresnės nei yra iki šiol. Tai atėjus į šitą fermą, matau, kad aplinkui yra apie 200 kažkur karvių. Taip jau. Taurę suskaičiavau, tai ir karvės pavyko suskaičiuoti. Ir čia jums už nugaros, mums už nugaros yra tas robotas melžimo, ar ne? Įrenginys, taip, čia yra du robotai. O matot, karvė jau eina į tą robotą. Na, arba išeina. Jinai pati ateina, pati išeina. Tai va, aš ir norėjau klausti, kad jos tiesiog pačios pajaučia, kada jom reikia, ar ne, melžti jau. Ir tada jos nueina prie robotą. Ir pačios atlieka visą tą procesą. Nu, atlieka robotas. Atlieka robotas, taip, bet nu, jos noriai ateina. Jo, pirmiausia, jinai ateina, atsistoja, apiplauno kojas, apiplauno tešmenį ir tada jinai melžiasi. Laidoje misija ūkis – medituoti mėgstančios karvės. Man sakė, kad jūs labai mėgstat ramybę. Pamedituojam kartu. Išdidžios griškabūdžio karvės. Eime pažiūrėti, ar iš tikrųjų jos tokios išdidžios. Susipažinkite su Petru Puskunigiu. Jo valdomas griškabūdžio ūkis yra įsikūręs vos 40 km nuo Kauno ir apima net 1700 hektarų žemės. Sunku patikėti, bet šiame ūkyje dirba 93 darbuotojai ir ūkyje yra prižiūrima daugiau nei 2000 galvijų. Kasdien ūkyje yra pagaminama beveik 40 tonų pieno. Jums pačiam ūkininkavimas, tai yra meilė iš pirmo žvilgsnio, ar kaip? Ar visada norėjosi ūkininkauti? Taip jau susiklosti, kad sugrįžau į kaimą, likau kaime. Dirbo čia mano tėtis, grįžau ir taip jau atsitiku, kad likau dirbti. Mhm. Bet lygiai taip pat, nu, aišku, yra darbų galbūt, kur lengviau eina pragyventi. Bet kaip minėjau, čia vis tik tai likimas kažkaip tai nulėmė. Nu, beje, ir mano sūnus abudu irgi. Tai va, norėjau klausti, ar jūsų vaikai, jie irgi taip pat ūkininkauja? Padeda jums? Taip, jie baigė mokslus, irgi įgijo inžinierių specialybės ir atėjo dirba. Čia jie randa ir tas technikos naujoves, ir galimybės tobulėti. Dirba pilnai su visų pasauliu, su užsienio firmom. Na ir gal ir atras save. Nu, o ta plėtra mūsų turbūt atsirado dėl to, kad yra suburtas kolektyvas. Ir ne tik kolektyvas, bet per eilę metų to darbo geros tradicijos. Tas labai svarbu ir pienų ūkiai, gyvulininkystės ūkiai. Jie taip staiga neatsiranda, reikalingi specialistai, žmonės, norintys tą darbą dirbti ir mokantys. Be abejo, ir tam reikalinga šiandien technika speciali. Griškabūdžių ūkį galime drąsiai vadinti išmanių technologijų ūkiu.
kadangi būtent toks ūkininkavimo būdas geriausiai atspindi šiuolaikinį gyvenimą. Vos atvykus į ūkį, mus pasitinka pašarų dalinimo mašina ir karvių melžimo karuselė. Taip, taip, išgirdote teisingai. Karvių melžimo karuselė. Technologijos, tai, sakykime, melžimų, kas liečia būdą, tai šitam komplekse yra naudojama karuselinė melžimo aikštelė. Tai šitą karuselę mes galime matyti mums už nugaros, ar taip, ne? Taip, 50 vietų karuselė. Griškabūdžių komplekse yra paralelinė melžimo aikštelė. Jos skiriasi, bet kaip ir konkuruoja tarp savęs. Skirtingos yra, bet abi geros. Mhm. Čia yra ta besisukanti karuselė, ar ne? Papasakokite, kaip visas veiksmas čia vyksta. Karvės užeina, operatoriai sutvarko, apiplauna ir taip toliau, uždeda melžimo aparatus. Aparatas pats nusiima. O kaip jisai žino, kada jau yra laikas nusiimti? Čia viską daro automatika, išmani technika. Yra, pavyzdžiui, buvęs koks nors kuriozas su va, tais aparatais ir karvėm. Pavyzdžiui, koks nors nesutarimas, nes karvės tai išdidžios. Nu, tai kaip matot, keletas vietų tuščių yra. Aiškiai, jau pražiopsoju karutės ir neužėjau. Šiaip tai čia viskas vyksta kaip suprojektuoti. Viena jį mus labai žiūri kažkai. Jos labai žingėdžios yra tarp kitų. Ir bet kokį svetimą žmogų reaguoja, turi matyti. Ar tikrai skiria, kur yra svetimas, kur yra savas, kur dažniau matytas žmogus, kur pirmą kartą matomas? Ar tikrai? Sunku pasakyti, bet jos domisi. Mm. Prieš įeinant į šią patalpą, jūs sakėt, kad mes netriukšmautume, nes taip sukeltume karvėm stresą, ar ne? Aš sakiau, kad tas asmuo, darbuotojas, kuris paprašo tas karves čia išėti, jis turi labai korektiškai elgtis. Jeigu jis triukšmauja, tada karvės stresuoja. Ir atsitinka visokių bėdų čia. Galima pamatyti ir... Karvės iš tikrųjų mėgsta tą tokį ramų, harmoningą taip gyvenimą. Be streso, ramų, ramiai. Taip, ramiai. Mūsų vienam iš kompleksų skamba pastovai muzika. Ir muzika parinkta mokslininkų, ir yra klasikinė muzika. Ir jos į tai reaguoja labai teigiamai. Jeigu tai būtų, sakykime, kažkokie garsai, kurie ir žmogui nepatinka, jom irgi nepatinka. Nu, man sakė, kad jūs labai mėgstat ramybę. Pamedituojam kartu. O, karvytės. Įkvepiam visos kartu. Ir iškvėta. Sako taivo taifo. Petras yra įsitikinęs, jog darbą yra būtina derinti su malonumais. Kai pavyksta ištrūkti iš darbų, ūkininkas aktyviai mėgaujasi savo hobiais. Mėgsta leisti laiką medžioklėje, žvejyboje ar kelionėse. Ūkio vadovas taip pat mėgsta važinėti dviračiu ir net turi kasmetinę tradiciją. Kelionė dviračiu nuo Klaipėdos iki Nidos. Tiesa, pakeliauti tenka ir darbo reikalais. Dalykiniais kelionės komandiruotės, jos man kaip inžinieriui paliko gal didžiausiai įspūdį, tai technikos gamyklos. Tiek Europos ir keletą kartų teko Amerikoje pabuvo technikos gamyklose. Tokios tiksliniais kelionės. O šitų kelionių aš stengiausi nepraleisti. Profesijos atžvilgių tai tos buvo pačios naudingiausios. Ir ką mes girdėjom besimokydami tą ir atrodytais laikais kažkas tai iš fantastikos ryties tą teko pamatyti akivaizdžiai. Nu, dabar, kaip minėjau, vat, kažkiek gal po Pietų Ameriką ir su ta pačia gera kompanija. Bet tai būna savaitį laiko, vieną kartą per metu. Savaitė. Ir žiemą. Žiemą. Tai tarp kitko daugumoje tai papuola vasario mėnesį ir 16 dieną mes keliam vėliavą trispalvę, švenčiam 16 užsienį. Kalbant apie patį ūkį, ne, ūkininkaujat dideliam ūkiui, tai kokia visa to yra paslaptis?
Tai paslapties čia jokios nėra, paprasčiausiai išsaugota tai, kas buvo sukurta mūsų tėvų. Nu, iš tikrųjų, jeigu žiūrint visų pasaulio žemės ūkį, tai siekis yra didelis ūkis. Didelis daugiašakis ūkis, jis yra atsparesnis įvairiom krizėm, negandom ir jame be abejo galima pasiekti gerų rezultatų ir galima gyventi su pasaulinių mokslų, mokslų pasiekimais, technikos išradimais. Tai tas ir veža turbūt. Bet iš tikrųjų, bevaikštant, tvarte yra labai ramu. Nei viena karvė nebaubė atėjus. Tai ar čia pas jas yra ramybės metas, pietų miegas? Kodėl jos tokios ramios? Tai rodo, kad jinai yra sveika, kad ji yra pavalgius. Laiminga. Laiminga. Kaip matot, jos visos yra palaidos, jos gali laisvai vaikščioti, miegoti, kada nori, atsigulti, kur nori, prie jūs pavalgyti. Bet iš tikrųjų... Atsigerti. Bet jeigu karvės baubė, tai vadinasi, jom kažkas yra negerai, ar ne? Jos signalizuoja apie save, kad tai, kažkas vyksta stresas blogai, yra. Stresas. Mhm. Nu, at pašaras. Karvučių pašaras, kurį jos naudoja, čia yra daug ingredientų. Kaip aha. Turi pakankamai tokį aiškų duonos kvapą. Gal ne visai, bet... Bet labai panašus, taip. Oje, kokie mažiukai, kokio amžiaus jie yra? Labas, kokie baikštus dar. Nu, tai čia tik savaičių dar. Bet ir matas, kad tokie labai netvirti tos kojelės tokios kaip... Per kiek laiko užauga karvė? Reikia 3 metų. 3 metų. Na, labas. Čia dar visai jauni. Jėtų kokie mažiukai. Pagal specialybę Petras yra inžinierius ir puikiai supranta ūkyje vykstančius procesus. Todėl žino, jog sudėtinga technika reikalauja profesionalumo ir patirties. Būtent dėl šios priežasties viena iš pagrindinio ūkio vertybių yra žmonės. Pašnekovas neslepia, kad be kolektyvo pastangų ir atsidavimo darbui tokio dydžio ūkio nepavyktų suvaldyti. Aišku, dideliam ūkyje yra sričių specialistai, kurie būtent ir vadovauja tam. Nu, ir belieka su jais dirbti. Taip, planavimas yra, skaičiavimas, ir kaip ir kiekvienam versle susiduriam su įvairiais iššūkiais, aišku, su rizika priimamų sprendimų. Tai ta specialybė kaip po tokia, inžinieriaus įdomu, technika ir gaudai, kas pasaulyje yra atrasta naujų, kaip tą ar kitą technologiją galima sukomplektuoti, sukurti, įvesti, įdiegti savo ūkį. Tai savotiškai įdomu ir veža. Bet tam reikalingi žmonės, aplinka, kolektyvas, kolegos, kurie greit pagauna, perima. Auksarankės aš juos vadinu, tai mūsų suvirintojai, tekintojai, kad ir traktorių operatoriai. Iš tikrųjų dabar traktorius tai yra čia ne kosminis laivas. Ir jį suiręs vyrukas tikrai nepavaldys. Ateina, išmoksta ir įvairiaus amžiaus operatoriai pas mus dirba ir jie visi vienodai. Nu, gal ne visai vienodai. Bet iš tikrųjų tą sudėtingą techniką įvaldė ir malonu matyti ir kaip jie tą domisi tuo, kaip jie tą techniką valdo, prižiūri. Tai gana sudėtingi procesai. Ir jeigu visa tai pavyksta, tai ir yra toks kaip ir pasitenkinimas. Šiandien tai buvo viskas. Ačiū, kad žiūrėjote. Laida Misija Ūkis sugrįš ir kitą sekmadienį 9 val. Per Delfi televiziją.